Volfas Engelman. Visa galva aukščiau. Su Biovelas tiks, nuotikiu nestiks. Lošimo automatai, lažybos, OptiBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki 15 min žiūrovai ir skaitytojai. Aš esu Aistė Čičiurkaitė ir šiandien čia kartu su manimi yra žurnalistė iš Prancūzijos, kuri nuo 98 metų gyvena Lietuvoje, bet aš tikiu, kad galės daug pasakyti apie Prancūzijos gyventojų požiūrį į olimpines žaidynes ir kitas aktualijas, tai Marielle Vituro. Sveiki. Sveiki. Marielle, 100 metų praėjo nuo paskutinių olimpinių žaidynių Paryžiui. Mums atrodo, tai visada labai reikšmingas įvykis ir visada laukiamas įvykis, bet aš esu girdėjus iš Paryžiaus gyventojų, kad ne visi paryžiečiai laukia, kai kurie net ir išvažiuoja, nes labai daug visokių eismo trukdymų ir panašiai. Kiek reikšmingas tai įvykis ir kiek trukdantis kasdienybė? Yra visokių paryžiečių, yra visokių prancūzų, gal nes... Olimpinės žaidynės vyksta irgi ne tik Paryžiuje, vyksta Marselį, vyksta Taiti, vyksta daug kur. Ir yra žmonių, kurie laukia, pavyzdžiui, mano draugai, kai buvo galima pirkti bilietus, pirko daug bilietų iš karto, kad po to dalinti irgi savo draugams, nes jiems buvo proga vis tiek, ne kasmet yra olimpinės žaidynės Paryžiuje. Bet yra daug žmonių, kurie jau nuo pernai girdėjo, sakė, ne, per olimpinės žaidynės išvažiuosiu iš to miesto, nebus įmanoma gyventi ir panašiai ir panašiai. Tai yra tikrai visokių. Ir matėm, kai olimpinis ugnis keliavo per Prancūziją, už jūrų salose ir pačioj Prancūzijai. Buvo vis dėlto labai didžiulis susidomėjimas ir tam tikras susitelkimas, kai tas olimpinis ugnis atplaukė į Marselį gegužės mėnesį, man atrodo, iš Graikijos. Vis tiek buvo didžiulė šventė, dalyvavo labai įvairių žmonių, prie tos oficialios dalies buvo irgi dainininkai ir panašiai, tai mano, kad vis tiek sutelkė žmonės ir nors visi bimbinėja, kad neįmanoma Paryžiuje šiuo metu, kad viskas brangsta, kad yra grotos visur, bet mano, kad po to džiaugsis, kad buvo, kad viskas, gerai praėjau ir panašiai ir panašiai ir man atrodo bus visiek didžiulė sėkmė. Čia mes gal galim susitapatinti vilniečiai su NATO samitu, kai irgi sako, jeigu jau labai jums reikia ir trukdosi, tai išvažiuokite, jeigu norite pasidžiaugti ir pamatyti gal kažkurį vieną iš pasaulio lyderių, tai pasilikite Vilniuje ir stebėkite. Aišku, mastai visiškai kiti, bet kokiu atveju įsijausti į prancūzų batus galim per tai. Ir dar vienas įdomus dalykas, mes kalbam porą dienų likus iki atidarymo ir jis vyks neįprastai, jis vyks aplink seno supę, ne stadione ir bus daug daugiau žiūrovų, kurie galės pamatyti. Nors kainos labai brangios, jeigu mes norim labai arti žiūrėti, bet aš manau vis tiek žmonės galės pajusti, kas tai yra ir bus toks irgi toks. Įdomus labai dalykas, neįprastas, toks, bus labai smagu, man atrodo. O kaip jums pačiai? Ką jums reiškia tai, kad Prancūzijoje olimpinės žaidynės vyksta po 100 metų pertraukos? Paryžiuje buvo vasaros, žiemos olimpinės žaidynai tame tarpe, tam 100 metų ir Grenoble, ir Albertville, ir labai prisiminu Albertville olimpinės žaidynės, nepasakysiu, kelintais metais buvo, bet tas atidarimo ceremonija buvo tikrai įspūdingas tokiais šokėjais. Tai aš tikiu, kad dabar bus sukurta irgi labai panašos lygio spektaklis, nes tada per Albertville žiemos olimpinės žaidynės buvo tikras etalonas to atidarimo. Man tai smagu, aišku, aš nesu Paryžiuje, žiūrėsiu per ekraną, aš geriau matysiu negu žmonės stadionuose, bet smagu, man atrodo, kad smagu vis tiek susirenka geriausi sportininkai, tam tikra taikos idėja irgi sklinda, tai
įdomus dalykas. Ir vis tiek yra nacionalinės varžybos, arba kaip dabar pamantėm per futbolo varžybos Europos čempionatą. Nu, biškai kitaip, ten atrodo virš ta, nacionalinės idėjos, ten labiau vardant sportų, tai man visą laiką patinka. Taip, ir gal jūs turit pati išsirinkusi kažkokią sporto šaką, kurią labiau seksite, arba sportininką, kurį... Nu, dukra žiūrės jodinėjimą, tai tikrai. O. Man labai patinka plaukti, tai tikriausiai plaukimą žiūrėsiu. Kadangi reportažą rengiu apie Mykolą Lekną, tai tikrai žiūrėsiu disko metimą dabar. Jau žinosit šį bei tą daugiau, negu jo, kad šį prastą žiūrėsiu. Tai šitą tai tikrai žiūrėsiu. O šiaip įdomu, ta breakdance, na, irgi nauja šaka, nauji sportai, ta irgi laipiojimas bus naujai, tai, taip. Nu, įdomu, kažką atras irgi naujus sportus. Ten, taip, ir irgi. Breakas iš vis labai įdomu ir neįprasta mums, ir pasižiūrėsim, kaipgi seksis mūsų jaunai žvaigždėj. Jo. O gali būti taip, kad ir vienintelis kartas tokia galimybė, nu, taip, tai pasižiūrėsim, irgi. Tai intriga tikrai didelė. Jūs paminėjote taikos reikšmę olimpinėse žaidynėse, na, ir čia iš karto galim vesti prie agresorių Rusijos ir Baltarusijos atletų dalyvavimo po neutralia vėliava. Suskaičiavau, kad 15 rusų ir 16 baltarusių. Jeigu laidos išleidimo metu kažkas nepasikeitė, tai toks skaičius 31 atletas po neutralia vėliava. Ir tai yra, kai kurie tie atletai yra patekę pro komisijos akis, netgi turėdami socialiniuose tinkluose nuotraukas su kariais arba iš pasirodymų okupuotame Kryme. Lietuvos premjerė iš karto pasmerkė tokį leidimą dalyvauti jiems. O ką prancūzai kalba? Kaip jie reaguoja? Ar iš vis kalba šitą temą? Mažiau, kaž kalbam. Nemačiau žiniasklaido, kad būtų... didelių ažiotažų tuo klausimu nu, šiomis dienomis, kai buvo daugiau spaudimo iš kitų šalių, tarp jų iš Baltijos šalių, gegužės mėnesį, šiek tiek anksčiau buvo kalbama apie tai. Tokie draugai pasidalino vaizdais iš Paryžiaus, kur matomi, kad yra kai kur plakatai, ten lipdukai mieste prieš šitų atletų dalyvavimą olimpinėse žaidinėse. Nu, man atrodo, kad Prancūzija nėra, kad slėpėsi, bet nu, ką sako tarptautinis olimpinis komitetas, sako ir tą ir nu, daro. Kas jiems lieka, taip. Ką daryt, bet aišku, yra žmonės, kurie iškelia labiau klausimą, kad ne tik po neutralią vėliavą, bet padaryt tokį pabėgėlių komandą labiau šito dalyko. Bet norėčiau šiek tiek pridurti, nes, pavyzdžiui, Lietuvoje mažiau įprasta, bet yra labai įprasta Prancūzijai, kad labai geri atletai yra, tuo pačiu yra kariai, nes kariuomenė duoda labai geras sąlygas treniruotis, pavyzdžiui. Ypatingai šokinėjimas, kaip lietuviškai yra, iš dangos su parašiutu, parašutininkai, pavyzdžiui, Tie, kur jie laimi varžybos ir panašiai, aišku, ten šokti su parašutu nėra olimpinė šaka, bet kai yra pasaulio čempionatai, Europos čempionatai, tai dauguma jų iš tikrųjų yra kariai, nes jie gali gerai treniruotis, jūreiviai irgi, tie, kurie plaukia laivų ir panašiai. Tai tas ryšys tarp kariuomenės ir sportininkų, pavyzdžiui, Prancūzija yra vis dėlto. Labai artimas, ar ne? Gerai, nežinau, iš to fakto labai įdomu. Daug sportininkų, kokia dalis maždaug, jeigu taip įmanoma? Na, sunku pasakyti, labai priklauso nuo sporto šakos, aišku, kai krepšininkai ne, bet tie, kurie šoka, nu, labiau žino, pavyzdžiui, tie, kurie šoka su parašutu, visi tokie čempionai, iš tikrųjų, jie yra kariai, jie yra kariuomenėje, nes duoda gerų sąlygų treniruotis. Supratau, geras. Ir dar kalbant tą temą, tai provokacijų gali būti visokių. To tikimas ir kai kurie atvejai jau yra užkardyti. Matyt, bus skandalų ir ne tik dėl Rusijos, bet ir dėl Izraelio ir Palestinos gali būti įvairių provokacijų. Ko čia galim tikėtis? Prisiminkime Euroviziją šių metų, tai buvo tikrai protestų nemažai, nors irgi sako, kad čia nereikėtų politizuoti Eurovizijos ir panašiai.
Bet buvo Malmėje ne vienas toks protestas. Nu, mano, kad per atidarymą Izraelio, Ukrainos komandos bus nu, akiliau saugomas negu kitokios, iš kitokių šalių. Ir šiaip ta, jo saugumas labai yra nu, užakcentuotas pastaruoju metu Prancūzijai tiek nu, per visas žaidinės, kiek atidarymo renginių metu, tikrai, pavyzdžiui, bus ta oro erdė bus uždaryta visą vakarą, bus irgi tam tikri, žinai, antidronai ir panašiai bus nu, tikrai sustiprintas saugumas, nes irgi dalyvaus visokie valstybės vadovai ir panašiai ir panašiai. Nu, buvo rašomas spaudoj, kad apie 18 tūkstančių karių užtikrint saugumą visoje Prancūzijoje ir 10 tūkstančių jų bus Paryžiuje. Ir irgi nes Prancūzija yra policija ir žandarmerija. Policija, nu, kaip šabloniškai saugo miestus, o žandarmerija saugo labiau nu, mažus miestelius ir panašiai. Tai jie irgi susijungė kartu, kad užtikrinti saugumą, pasidalino atsakomybės ir panašiai toks tikrai labai rimtai žiūrima į tai. Iš kitos pusės Europos futbolo čempionatas praėjo labai sklandžiai saugumo prasme. Tai labai sunku sužinot, kas gali būti. Tai. Yra apie 5000 žmonių Prancūzijai, kurie yra nu, prižiūrimi institucijos, nors dėl galimos radikalizacijos ar panašiai. Tai buvo labai daug tokių namų areštų ir panašiai, kad bandyt nu, sutramdyti nu, galimos atakos ar galimos laikinai surišti rankas jo, tokiems visokių, tokių irgi, kur buvo nu, šiek tiek kliuštiniai, jie buvo ištuštinti ir panašiai, aišku, buvo daug socialinės kritikos dėl to ir panašiai, bet buvo nu, nemažai jo, sprendimų. Galbūt žinot, kiek laiko likus iki olimpinių žaidynių prasidėjo tokie O jau keli veiksmai. Mėnesiai. Keli mėnesiai, jo, keli mėnesiai apie tai kalbama jau kurį laiką. Nu, maždaug nuo pavasario tikriausiai. Maždaug ten. Ir vis tiek matėm, kad visokių žmonių buvo suimti Paryžiaus oro uoste irgi neseniai, nes numatom. Ir apie 500 žmonių irgi nebuvo leisti dirbti prie olimpinių žaidynių dėl. Nu, dėl galimos rizikos irgi. Taip, aišku, dar įdomu, čia gal kolegos daugiau pakalbės iš sportinės pusės, kas gali būti tarp atletų, kokie ten susikirtimai, nes ne tik baseinuose, ne tik aikštelėse vyksta kova, bet dažnai ir už jų komentarais, kaip nors pasisakant ir panašiai. Tai čia irgi žiūrėsim, ar ko nors tokio nebus, nes vietos yra, bet kaip sakot, mes nežinom. Žiūrėsim po to. Taip, žiūrėsim po to. Nepasibeigsim. Neaišku, ar vokiečiai taip gerai susitvarkė ir mes nesužinojom, kad galėjo kažkas būti. Pasižiūrėsim, kaip prancūzai susitvarkys. Tai tikėkime, kad viskas bus gerai ir galėsim kuo daugiau dėmesio kreipti į sportą. Jeigu bus kažkokių fotografijų ir jas aptarsim, nes ten irgi įdomių dalykų būna, tai tikėkime, kad į tai galėsim pasižiūrėti. Ir taip pat, Marieliu, jūsų noriu paklausti, ką prancūzai valgo, kokius užkandžius valgo žiūrėdami sportą? O, valgo susison tikriausia. Aha, kas tai yra? Kaip vytinta dešra, galima tai pasakyti. Tai kažkas panašaus, kas ir pasusim. Jo, šiek tiek. Nu, šipsų, man atrodo, kad tikrai valgo žemės riešutų. Nebūtinai geria alos, man atrodo, yra tokių vasaros gerimų Prancūzijai, kurie yra populiarus, kaip pastis iš pietų, tokie anižinis to likoras, kuris yra su vandeniu gerama, pavyzdžiui. Na, jau tokių. Toks vasarinis gėrimas. Arba rožinis vynas irgi mėgstamas kaip aperityvas, ten, ta prasme, jau. Nes pas mus, pas Lietuvos, tai tikriausiai klasika yra alus, tada koks nors mėsos užkandis, šitie biovelos jau labai ilgai yra populiarūs, ir taip pat koks nors sūris. Sūris pas jūs irgi turėtų būti. Sūris, jau, gal mažiau kažkiek. Alyvuogės labai mėgsta. Alyvuogės mėgsta. Alyvuogės, jau. Taip, ir tada pas mus kas dar traškučiai labai dažnai būna, nežinau, ar pas kažkas yra. Tokie dalykai, tai tada mišinukas toks įdomus yra. Labai panašu, bet kartu ir skirtinga. Jo, man atrodo. Ar jūs esat šitų ragavusi? Tokių? Kaip vadinasi prancūziškai? Susison. Susison. Jo.
Ar... Sausis yra dešra, o sausison yra vytinta dešra. Okay, ar... Tikriausiai, jo. Esat ragavęs? Jo. Tai aš jums vieną padovanosiu. Ačiū, gerai, dėkui. Ačiū. Biovelos tiks dešelės, jos tikrai populiarios ir sportininkai jas irgi reklamavo. Gerai, mūsų irgi remia, tai padėkokim jiem. Su Biovelas tiks, nuotikiu nesitiks. Politinis kontekstas Prancūzijoje, neseniai buvo rinkimai, kurie buvo palankiausi kairiesiems, ar politikai kažkaip politizavo olimpinės žaidynės iki joms prasidedant ir naudojosi šitą temą sau? Taip ir ne, pasakyčiau, buvo labiau klausimas, kas bus ant nuotraukos per atidarymą ir panašiai, bet atrodo, kad bus ta vyriausybė, kuri jau buvo kelis mėnesius, vis tiek vyriausybė dar nepasikeitė, lyg ir atsistatydino, bet vyriausybė buvo pavesta tvarkyti į namusus reikalius, tai bus tie patys, kurie rengė, pasiruošė, olimpinėm žaidinėms, tai man atrodo, nieko nesikeis. Nu, tik tai, kad gal žaidinės buvo politizuotos tuo, kad, pavyzdžiui, profsąjungos išnaudojo šitą įvykį, kaip nu, galimybė gal spausti vyriausybė ir panašiai buvo irgi nuo pat sausio mėnesį. Mes ten per tos žaidinės streikuosim, nes norim įsireikalauti geresnių sąlygų ir panašiai, ypatingai iš susisiekimo sektorius. Bet mes matėm vakar, už vakar per repeticiją atidarymo ceremoniją, pavyzdžiui, šokėjai protestavo, kokią valandą nešoko, nerepetavo, nes jie norėjo irgi protestuoti prieš tų skirtingų sutarčių, tarp jų, tokiem buvo. Buvo surasta išeiti ir panašiai, bet jo, ta prasme gal politizuota, bet iš vyriausybės pusės viskas, man atrodo, sklandžiai vyks. Tema, kuri buvo panaudota kaip spaudimas prieš rinkimus, ar ne, tokiu būdu. Jo, tokiu būdu. Ir dar įdomu, kad, da, jeigu galima tai politizaciją vadinti, bet čia gal toks lyderystės parodymas savo kailiu, tai Paryžiaus merė iššoko į Senos upę. Senos upė, kaip žinoma, buvo ilgai užteršta ir dabar daug valyta. Ir taip pat ministrė iššoko į upę, praplaukė, taip, irgi mačiau nėrę, tai irgi drąsų prieš kameras daryti, kad parodytų, jog tikrai galima sportininkams nerti į Senos upę ir kad tai yra saugu, kad niekas nebijotų ir panašiai. Kaip toks dalykas jūsų akimis matomas, nes tai ne pirmas bandymas yra. Jo, tai labai sklandu idėja, kad reikia maudyti Senoje. Manau, kad yra daug miestų, kur yra įprasta maudytis upėse, miestuose. Nu, taip. Ciurišė, pavyzdžiui, ir panašiai galima. Net 98 metais Žakas Širakas irgi sakė, kad jis nori maudyti Senoje, bet niekada to nedarė. Bet po 26 metus tai įvyko šitas dalykas. Man atrodo smagu, nes vis tiek buvo sutelkta daug priemonių, kad tą daryt, kad būtų įmanoma ir pagal planą 25 metais bus galima trijose vietuose maudytis. Tai visai norėčiau išbandyti. Labai. Atviri paplūdimiai, tikriausiai bus populiaru. Jo, tokie. Ypač karščių metu ir šitos olimpinės taip pat yra įvardymos kaip vienos karščiausių istorijoje olimpinių žaidynių. Tai... Nes prieš kelis metus Paryžiuje buvo atidaryti tokie paplūdimiai. Nu, aišku, nebuvo galima maudytis, bet buvo smėlis sunešta ir panašiai buvo galima jausis kaip Nu, paprūdimi, bet nenerti į vandenį, tai dabar bus ta ir ta įmanoma, bus visai smagu, man atrodo. Tai vis tiek buvo daug, investuota labai labai daug pinigų, virš milijardų, to buvo modernizuotas vandens valymo stotis ir panašiai, kad tie visi baržai, nes yra gyvenamieji baržai prie Sienos, tai jie buvo irgi sujungti su nu, vieša kanalizacija, nebe turi savo sistemą ir panašiai, tai... Dėka to viskas buvo padaryta įmanoma. Tai manau, kad smagu, visai gerai. O kritikos sulaukia toks poelgis politikų šokimas į Senos upę arba rodymas, kad tai išvalyta, na, nežinau, įdomu. Nežinau, man atrodo, aišku, buvo šaipamas iš to gerokiai ir smarkiai, kad dabar visi tips invalidais, taps invalidais. Nes, ir paralimpinės dalyvas paralimpinės žaidinės ir panašiai.
bet nu, ypatingai iš Paryžiaus mero merės pusės, tai nu, jinai jo taip sakė, kad maudysis, kad jeigu nebūtų padarius, tai būtų buvę irgi sulaukus daugiau kritikos, negu iššokti į seną. Tai manau, kad viskas gerai. Tikėkimės, ir galbūt dar bus vienas turistinis objektas ateityje Paryžiaus. Galimybė pasimaudyti senoje, ko labai ilgai laukia ir vietiniai, ir sportininkai, ir patys turistai. Tai žiūrėsim, kaip čia viskas bus. Įdomu, atidarimas ir startas tiek lietuvių, olimpiečių, tiek prancūzų. Tai linkim sėkmės visiems. Ačiū, Marieli, kad jūs atvykote čia į studiją ir kad papasakojote iš savo perspektyvos apie Žaką Širaką. Nežinojau. Tai labai įdomu, kad ir jis bandė. Reikėjo daug metų pralaukti. Tiek, kiek jūs gyvenat Lietuvoje. Taip, iš tikrųjų. Ir sulaukti, kad politikai šoktų į sceną. Tai dėkui jums, kad ačiū. O žiūrovų kviečiu nepabėgti, nes kalbėjome ir su Kęstučiu Navicku, jis yra badmintono treneris, kuris išvykęs į Paryžių treniruoti. Pasidalino įspūdžiais tiesiai iš Paryžiaus, kaip ten viskas dabar atrodo, koks jausmas, tai paklausykit ir iki kitų laidų. Paryžius labai, kaip sakant, olimpinis. Aš Paryžiaus daug nepatiriu, dėl to, kad labai ten mes pat intensyviai ruošiamės su komanda. Tai mes gyvename savo vat, olimpinėje bazėje, tenais INSEP vadinasi, kur mes ir treniruojamės visą laiką. Truputėlį tam, kad nebūti tame šurmulyje vat, olimpinio kaimelio, nes prieš porą dienų olimpinėme kaimelėje buvo, tai buvo labai viskas komfortabilu, bet vakar buvau vat, olimpinėme kaimelėje, tai tikrai labai labai daug šurmulio, labai didelės eilės prie maisto ir daug trafiko tokio didelio. Tai aš, mes su prancūzijos komanda nusprendėme, kad gyvensime savo vat, olimpinėje bazėje, mes tam turime galimybę, nes mes ir treniruojame šiandien Paryžiuje. Va, būtent, kad išvengti to šurmulio vat, olimpinio kaimelio ir fokusuotis į savo turnyrą. O Paryžius labai pasikeitęs, daugiausiai policijos iš viso, kiek aš esu matęs gyvenime, daug uždarytų gatvių, labai vat, intensyviai ruošiamas, kaip sakant, olimpiniam atidarymui. Tai mano mylimiausi tie keliai, kur su dviračiais aš prie senos važinėjau, jie visi vat, uždaryti yra, tai aš negaliu pasivažinėti vakarais. Ir daug tikrais tos kontrolės ir šiaip ypatingai daug policijos jaučiasi. Taip, iš tiesių sustiprintos pajėgos ir žandarmerijos ir policijos, tai to jau reikia tikėtis, bet geriau jau saugumas, negu kad palaido bala. Kalbant apie jūsų komandą, kaip jums sekasi tuos? Mūsų komanda yra ganėtinai didelė, jinai didžiausia per visą karjerą Prancūzijos, taip, per visą vat, istoriją badmintono jinai didžiausia yra. Tai smagu yra, bet kartu, kai didelė komanda, tai daug yra organizacinių dalykų. Tai daug reguliavimo iš olimpinių žaidynių, tas reikalauja daug labai komunikacijos tarp mūsų trenerių, tarp komandos, tarp žaidėjų. Bet aš kaip sakiau, kadangi mes INSEP esame savo bazėje olimpinė, tai labai padeda tinkamai pasiruošti, nes mes turime labai daug laiko ir treniruotėm, ir fizijo, ir gydytojom, ir taip toliau. Bet spaudimas didelis, tas jaučiasi iš visų pusių, tiek iš žiniasklaidos, tiek iš ministerijos, tiek iš tiesiog paprastų žiūrovų. Bet aš kaip sakau, mes ruošiamės tam ne vienerius metus. Žaidėjai, treneriai tam ruošiasi ne vieną savaitę. Ir mes tam esame pasiruošę. Tai tas spaudimas yra toksai kaip ir padidintas, bet aš asmeniškai tai tam esu pasiruošęs, tuo džiaugiuosi ir labai laukiu pradėti. Aišku, jūs ten jau ne naujokas, bet įdomu, kaip lietuviai priima prancūzai, kaip kultūrinio šoko yra vis dar, ar jau nebepastebi, kad lietuvis užsienietis? Jaučiasi, kai olimpiniam kaimelį aš einu su prancūzijos apranga ir pradedu kalbėti angliškai, tai tas toksai nustebimas jisai jaučiasi.
Aš pats save laikau pasaulio piliečiu. Aš daug kur gyvenęs, daug kur buvęs, daug ko patyręs, bet kiekvieną kartą vis labiau mokausi ir aš jaučiuosi kaip ir pasaulio pilietis. Ir visos patirtys, kurias aš daug metų turėjau, jos man padeda čionais įsitvirtinti va Prancūzijoje. Bet tai yra specifinė kultūra nėra taip lengva čionais pritapti, nes jie turi savo kultūrą, savo įpročius ir taip toliau. Tai daugiau aš turiu prisitaikyti, negu jie prie manęs turi prisitaikyti. Bet tas nustebimas toksai yra, nes, kaip suprantu, dabar nėra daug užsieniečių Prancūzijos sporte trenerių būtent. Tai tas kartais tas nustebimas jaučiasi, bet kad to nustebimo būtų mažiau, man reikia geriau prancūziškai kalbėti. Nėra lengva užduotis. Nėra lengva užduotis, ne. Kalbant apie olimpines, ar pats spėsit kažkokias kitas sporto šakas pasižiūrėti, jeigu taip, tai kokias kreipsit dėmesį? Aš tikėjausi, kad krepšinis bus ir Lietuvos. Esat arenoje, kur krepšinis žaidžiamas? Taip, aš esu čia nais Adidas arenoje, kur Paryžiaus krepšinio komanda žaidžia, bet aš tikiuosi, kad ir 3-3 galėsiu pamatyti ir kitus sportus. Aš visgi, kaip sakant, esu lietuvis, tai mane truputėlį labiau, tiesą sakant, domina Lietuvos sportininkai, tai jeigu tik tais pavyks, tai aš ir Lietuvos Olympic House buvau ir kaimelį susitikę su žmonėmis ir noriu, kad ir būdamas Prancūzijos komandą, kuo daugiau su Lietuva palaikyti to ryšio. Wolfas Engelman. Visa galva aukščiau. Su Biovelas tiks, nuotikiulės tiks. Lošimo automatai, lažybos, OptiBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.